Umami skonis. Labas šeštadienio rytas visiems, su jumis Umami skonis, Agnė Grigaliūnienė, ir čia turiu tiesiog pilną tiradą apie tai, apie ką mes šiandien šnekėsimės, ir dar jo labiau, kad ryte apie tokius dalykus, kaip mes šiandien šnekėsimės ryte, tai yra šnekėti daugiau nei logiška, nors net nemėgstu to žodžio. Mano laidoje šiandien yra pirmosios lietuviškos knygos apie kavą tebūnie kava autorius, pirmojo lietuviško filtrinės kavos įrankio brolis įkūrėjas ir kavinės Crooked Nose and Coffee Stories įkūrėjas Emanuelis Ryklys. Labas rytas, Agnė. Labas rytas. Ačiū už kvietimą, žiemišką, rytinį ankstyvą, skanaus. Ačiū. Iš karto gal pasiklausim, kadangi mūdų esam ne vienerius metus pažįstami, tai jūs ar tu patogiau bus laidoje? Gal nesureikšminkim šito pokalbio, čia apie kavą, tai apie kavą geriausiai kalbėti gal tiesiog paprastai, tai jie išeina, galim kreiptis tu. Gerai. Tai tu. Ar tu, tinka, Agė? Taip, tinka. Jo, viskas gerai. Ir man. Pirmasis klausimas yra, ar yra gera, visų pirma, pirmasis klausimas, ar skani kava sakosi, ar gera kava sakosi? Mhm, niekad nesusimašiau, iš tikrųjų, man būna galbūt skanus pokalbiai, man patinka toks apibrėžimas kavos, o jeigu tikrai skani kava, aš paprastai tyliu netgi iš malonumo, nes geriem dalykam kartai žodžių nerandi. Tai nesakau nei skani kava, nei gera kava. Patiko arba, jeigu patiko, visada pagiriu, jeigu kažkas ne taip, dažniausiai tiesiog nutyliu, pamastau, kodėl ne, ir neteisiu, bet tiesiog pagalvoju, dėl ko man šiuo metu kažkas tai nepatiko. Tada antras klausimas. Šitas klausimas, žinot, iš kur kilo? Žinai, iš kur kilo? Iš vyno mėgėjų. Jei sako, kad nėra skanaus vyno, yra geras vynas arba netoks geras, arba vidutiniškai geras. Tai man vis tik galvoju, kadangi ta kultūra kavos pasaulyje ir Lietuvoje, ačiū Dievui, gimsta ir kalbamės apie ją daug ir ragaujam, tai pagalvau, tas klausimas yra man įdomus. Tarkim, aš sakau gera kava, man patinka sakyti gera kava. Antras klausimas, žinių radijoje mes čia vaišiname pašnekovus gera kava ar ne? Visai nebloga, aš išpyliau ją, belaukdamas pačios apačioje, tai pagalvojau labai simboliška pradėti, iš tikrųjų patį pirmą šių metų interviu, tai buvo visai gera, nes aš ją atsiminsiu. Tai, man atrodo, tie dalykai, kurie atsimena, tai buvo ir bus tikrai geri. Ir dar aš grįšiu prie to pirmo klausimo, nes pamačiau, jo, labai fainas palyginimas, kad sakyti, yra geras vynas, o neskanus vynas. Ir kadangi vyno kultūra daug senesnė, tai jie gudresni ir jie geresnius žodžius parenka tokiom situacijom. Tai gal pasinaudosiu ir kartais naudosiu tą dalyką. Gera kava buvo. Jo, gera kava. Man irgi patinka gera kava. Nes skonis, visgi aš galvočiau, yra geras skonis, yra tas, kuris nėra fiksuotas, kuris yra atviras. Bent aš tuo vadovaujasi. Ir iš karto kyla klausimas, kas yra nefiksuotas atviras skonis kavoje? Atvirumas. Tiesiog skoniams mano galva, nes kava yra be proto sudėtingas gėrimas. Nu, tikrai be proto. Ir aš pats dažniausiai ieškau ir kabutėse medžioju tos kavos, kurios nesuragavęs. Ir nustembu. Ir dažniausiai aš negaliu taip įvarinti irgi, kad man iš karto ar patinka, ar nepatinka. Man būna o momentas, kuris yra toks bingo jausmas ir dažniausiai aš labai apsidžiaugiu ir tada pagalvoju, gerai suradau. Ne tai, kad skaniai suradau, bet gerai suradau. Dar to neragavau, tai man tai yra gerai. Jeigu kalbėti apskritai apie profesionalų tą tokį skonį iš mano pusės. Skamba šiek tiek kaip kolekcionieriaus, kur atsiprašau iš karto savo tėčio čia, kolekcininko medžioklę kavos pupelėm, ne? Galbūt, bet irgi stengiuosi vengti to žodžio medžioklę, nes nesu iš ties labai, labai artimas tam dalykui, medžiojimui, ir bet jeigu kalbėti kabutėse, tai man atrodo labai tiklus žodis nusakantis, kai tu ieškai kažko, labai lauki kažko su
kantriai, nes kai kurių kavų ir dabar mes laukiam keletą metų, kol tikrai prie jų prisėlintum ir galėtum, tarkim, įsigyti. Bet tai nereiškia, kad aš pats kažkur važiuoju, mes dirbam kartu su importuotojais, čia nežinau, ar ateity, interviu ateity, ar bus tie klausimai, ar ne, bet gal aš jau užbėgu įvykiams už akių. Apie tai, kur ieškote ir kaip gavote. Bet yra tas toks medžiojimas arba ieškojimas, gal būkim irgi paprastesnė čia. Tiesiog, ir patyrimas atradimo džiaugsmo. Tebūnė. Kaip prasidėjo ir kaip vystėsi tavo aistra, jeigu taip galiu sakyti, arba meilė kavai? Galvau, kad iš tikrųjų bus tas klausimas, ar kaip galvoju taip nebanaliai atsakyti. Tai važiuodamas automobiliu čia pagalvojau, kad galėčiau skirstyti savo nerimą į kavą į keletą tokių aiškių etapų. Tai sąmoningai tai vyksta kokie 9 metai. Sąmoningai turiu omeny, kai aš suvokiau, kad aš tikrai... Kad noriu daryti kavą. Kad noriu, kad ne tik mėgstu tą dalyką, bet kad eisiu tuo keliu, kad turiu idėjų, kuriomis noriu dalintis su kava. Ir pirmą kartą turbūt garsiai apie tai pasakiau 2011 metais, kai sudalyvavau viename turgelėje su savo skrudinta kava pakuotėse. Aš atsiprašau, iš karto čia tiesa yra, kad tavo kavos pradžia ir tavo skrudinimai buvo tiesiog namuose su kažkokia, tai nežinau, ar orkaitė, ne orkaitė, su kažkokiu paprastu, jo, dar paprasčiau. Aš labai mėgstu paprastus dalykus, iš tikrųjų. Ir pati pratesiai mano antrą sakinį, nes iš ties tie pirmą 100 pakelių buvo paskrudinta per 3 paras, tuo metu gyvenau Žvėryne. Keptuvė ketaus, nuostabi prabangi keptuvė, kurią sėkmingai sudeginau per tas 3 paras, nes tik tiek buvo likę iki to kalėdinio turgelio, nes vėlavo atvykimas kavos pupelio, aišku, mano žinios buvo labai jokingos, bet kartu aš tai sakau ir norėčiau niekad nesižadėti tų žodžių, tai buvo mano geriausia kavos mokykla, kurią aš patyriau per tas 3 paras ir ji privertė mane ir neapkesti ir įsimylėti tas žalias pupeles, kurios palaipsniui virsdavo rudomis pupelėmis ir iš tikrųjų tai neįkainojama patirtis ir visą atsakau ir sakysiu, būkit smalsus ir imkit ir skrudinkit tas pupeles keptuvėse, nes iš tikrųjų per daug yra mistifikuojamas skrudintojo darbas ir kiti kavos dalykai, nes viskas yra paprasčiau. Negu mums atrodo. Taip. Ir čia tas pats, kas sakytum, kad nežinau, nu, jo burokelį gali iškepti skaniai tik taip pats geriausias šefas pasaulyje. Netiesa, žmogus gali labai skaniai išsikepti, reikia smalsumo, bandymų natūraliai ir atsipalaidavimo, nes maistas, kava, gėrimai, nu, yra labai malonus dalykai, tai nežiūrėkime tai kaip į kažkokį tokį, nežinau, laboratorinį, chemijos laboratorinį, kurio metu ten jau, jeigu nepavyks, tai viskas sproks ir tu viskas kažko neišlaikysi gyvenime. Ne, viskas gerai, čia tik kava. O tai kodėl per ne tik kava, man čia kaip kofemaniai, tai prašau nesakyk, kava yra labai svarbu. O kodėl per tas 3 dienas ir neapykanta buvo kilus kavai? Nes man jau turbūt antros paros vidury pradėjo skaudėti labai smarkiai alkūnę ranką, nes su ja aš kilnau tą keptuvę, kuri šiaip iš savęs kokių, aš nežinau, kiek jis galėjo sverti kilogramų, bet joje įdėdavau visą laiką dar po kokį nepilną kilogramą kavos, nu tai aš kilnojau tokių, nu, įsivaizduočiau 5-7 kilogramų hanteliuką non-stop, nes tu turėdavai vieną ranką maišyti, kitą traukti nuo ugnies, tada neždavai tą keptuvę į verandą ir pūsdavai lobeles, nes kai skrudini iš kavos atsiskiria tokios sidabrinės odelės, kurios parusvėja, tai yra, nu, gali sakyti, subproduktas, šiukšlelės, tai jų nenori, nu, jų ir taip jau buvo daug virtuvėj tuo metu, tai bėgdavai į verandą išpūsti, reiškia, kaimynam į darželį. Kvapas skanus buvo, vis tik namuose kavos skrudinamas kampas. Deja, ne. Jis nėra toks, va, dar vienas iš tokių mitų, kad skrudinama kava yra ypatingai skleidžia skanų kvapas. Skanų kvapas skleidžia paskrudusi kava, paprastai pastovėjusi kokį parą, nes pats skrudinimo procesas ir kvapas, jeigu tu su tuo sudūrės, tu labai lengvai atskirsi, jis kartais gali priminti
tam tikrą pradžią duonos kepimo kvapo, jeigu irgi kada nors kas nors yra tai užuodęs, tai yra, kai dar iš tokio žalumo kažkaip perinama į tą tokį rusvumą, bet dėja tai nėra toks kažkoks tai iš karto įsimylimas kvapas, jis yra kintantis, bet visumo jis nėra skanus mano nuomonė, nes skonius, tuos tokius įdomius dalykus, kurie mus traukia, kava įgauna tik tada, kai ji yra paskrūdus, ypatingai, kai mes ją susimalam po to paskrūdusią, o tas pats procesas, tai jis yra gal mažiau toks ypatingas, nes kaip ir, jeigu, nežinau, pačiai teko uostyti žalias pupeles, jos nekvepia kažkaip tai taip, wow, jos taip kvepia, Ir taip, nu, geriausio atveju žmonės sako per degustacijas, taip įdomiai, bet jeigu bandyti vardinti, tai yra, nežinau, šienas, pupelės, žirneliai, šiaip kavos pupelių tokių nėra, bet tas kvapas, ta forma, taip ir sako, kauliukai ten yra. Tai vat kažkokie žali kvapai, kurie nežinau, ar šienas. Šienas, gali sakyti, skaniai kvepia, bet vat žalios kokios pupelės, kažkokia žaliava iš savęs, nu, vat kaip ir duona, ar ne, mes, kol visa tai yra grūdai, nu, okay, yra. Maždaug viskas pakvimpa tik tai galutinio vartotojo rankose, kuomet jau jūs paruošiate mums, taip? Nebūtinai, kuomet žmogus ima ir susimala, pavyzdžiui, kavą, tai yra mano galva pats skaniausias momentas kavos iš vis, jeigu imti tą kaip momentą, tai yra tada, kada jūs įkišat nosį į ką tik sumaltos kavos malūnėlį arba tą indai, kurį sumalė. Čia yra skaniausia, čia yra labiausiai koncentruota kava, daugiausiai lakiųjų molekulių, jeigu taip žiūrėt, dar labai moksliškai, ir va ten tai ir gali kristi, ir ten gali užprotėti iš laimės, bet iki to laiko netgi kai kuriais atvejais pačios pupelės dar netiek įspūdingai kvepia, negu jūs atidaro tą Pandoros dėžutę, tai yra sumalot kavą. Tai va tada tikrai yra. Ir jeigu tai yra šviežia, tada yra valio. Vanduo, tuo tarpu, jau kai ateina, jau kai prasideda ruošimo procesas, tai yra vizualiai labai atraktyvus dalykai, bet vis palaipsniui mažėja kvapų, skonių, dėl to, kad tai, ką mes geriam, yra vėlgi 90% ir daugiau vanduo. Tai jeigu aš sakyčiau, kada uostyt kavą geriausia, tai tada, kada ji yra tik sumalta. Tai yra tikrai skanu. Prisiminus turgelį, Ir trumpai, kadangi nespėsiu visko paklausti per tokią trumpą laidą, kas buvo sunkiausia, tarkim, šitam 9 metų kelyje, kuriant kavą, savo idėją kavos? Susikalbėti su savimi turbūt, nes šiaip daugiau aš nemačiau, susitarti kažkaip tai sutvirtėti, patikėti tuo, kur linkeini, nes aš nežinau, kokius 3-4 metus nesugebėjau apibrėžti, ką aš noriu pasakyti su kava, ir tai būdavo, aš tikrai žinau, ko aš nenoriu, aš nenorėjau kavinės, niekada nenorėjau, ir dabar kaip išaiškai yra gimęs visai gal kitas toks formatas, kavos baras, mūsų lietos kavos baras. Aš mačiau, kažkada pradiniau, buvo pilnas žmonių, tai pasidžiaugiau. Jo, viskas gerai, netrūksta, nors mūsų, jo, gal irgi, vat, kavos vietos arba kavinės išraiška yra šiek tiek kitokia, nei yra įprasta matyti ir manyti, bet šiaip, kai aš pradėjau, aš galvoju, aš tik nenoriu eiti į tą tokį administravimo rūpešių pilną situaciją, kai yra atidaroma kavinė, nes yra, nu, taip romantiška stebėti, kaip žmogus ruošia kavą, bet iš tikrųjų kito momento tu daug turi dalykų pasidaryti, pradedant išsivalymų, baigiant viską užsakymų, santeliavimų ten ir sutvarkymų ir laukimų tų klientų. Tai aš labiau gal norėjau kalbėti ir skleisti savo idėjas kavos formą, ką, man atrodo, dabar tikrai labai lengvai ir pasakyčiau, kad darau. Tai gimsta kažkokie tai nauji produktai arba kažkokie tai saviti produktai. Minėtas lietuviškas kavos įrankis Bro, ar žinoma, knyga yra, ir yra keletas kitų produktų, kurie yra sukurti. Tai man tas visą laiką buvo įdomu, kad tarsi kavą paimti kaip tokią, nežinau. Ašį arba, žiūrint vaikiškai, tokį, reiškia, plastelino gabalą ir reiškia pradėti žaisti su tuo, nes tu lyg ir turi tokį labai akivaizdų dalyką kaip kava, ir man kas labiausiai galbūt keldavo rūpesčio, kad žmonės dirbantys su kava kalba apie kompleksiškumą, bet nieko su tuo daug nedaro. Tai yra labai yra daug atsikartojančių vienodų formų. Espreso, kapučino, latė, valio, viskas su tuo yra gerai, bet gal tada nekalbėkim apie kompleksiškumą, tiek daug gal tada kalbėkim, kaip mes ruošiam, nu, kažkokius klasikinius kavos gėrimus, ir tai yra tvarkoj.
O mano vartai ir buvo espreso podelis, bet man niekada gal neimponavo kavos ir kažkokio tai efektų variacijos, nežinau, pienas vienas iš, ar sirupai, man tas nebuvo natūraliai įdomu. Tai vat aš galvau, ką dar galima daryti su pačia kava, kad ji tikrai būtų kompleksiška. Kaip parodyti žmogui, kad jeigu sakai kompleksiška, tai kas čia kompleksiška? Aš čia turiu ieškoti tų žemogių, kurias jūs čia užrašė tam pakelio. Ne. Tai kas yra kompleksiška? Vienas iš, tai yra galbūt kažkokie, tai dabar jau atrodo irgi labai akivaizdus formatai, kaip šaltai brandinta kava. Mes dabar jau jos turim, nežinau, keleri metai turbūt ir didžiuose kavos tinkluose atsiradęs dalykas. Kai pirmą kartą mes kažkaip pasiūlėm, tai prieš kokius 5-6 metus supilstėm buteliukus, tai buvo nauja, labai keistas formatas šalta kava. Kodėl ji tokia, ką čia su ja daryti? Ir tai irgi nebuvo, nežinau, mano asmeninis išradimas, bet tai buvo formulė, kuri prie kurios aš ilgai sėdėjau, tai buvo mūsų pirmas turbūt produktas pastebėtas pasaulyje, mes papuolėm į kelis tarptautinius leidinius su šituo dalyku, iš to gimė idėja po to kurti ir alų su kava, taip gimė ryklio kavinukas, va tai irgi kava kaip ingredientas atsirado ir irgi aš to nenoriu sureikšminti, bet va man patinka gal tiesiog paimti kavą kaip tokią duotybę ir dar kažką su ja padaryti. Plėsti ribas to produkto? Jo, nes tai yra, nu va tada man gal tai padeda lengviau atsakyti arba parodyti tą kompleksiškumą gėrimo. Kita vertus, tu gali sakyti, yra daug dabar kavų, ar ne, formatas vienas, juoda kava ar filtrinė kava, ir yra daug regionų. Tai vat irgi tas turėjimas daug regionų vienu metu irgi padeda atsakyti klausimą kompleksiškumas, bet tai jau vyksta kelerius metus ir labai džiugu matyti. Aplinkui tikrai nuo širdžiai mes Vilniuje esam pakankamai jau išlepinti geros, kokybiškos, įvairios, kompleksiškos kavos. Ir tai žmogui jau irgi, manau, lengviau atsakyti tą klausimą, tai kas tas kavos kompleksiškumas yra. Bet pradžioje, aš kaip sakiau, aš kėliau tos klausimus, pats nerasdamas atsakymų ir kažkaip tai per tą dar gilinausi ir pačią temą į turinį, į žinias, nuo ko viskas, kur baigėsi gera ir kur arba kur prasideda bloga kava. Tuo vat, kur baigėsi gerai ir kur prasideda bloga kava? Ir aš atsakymas jau rastas, ar dar vis dar ne? Man atrodo, čia irgi reikia su savim susitarti visų pirma. Kiekvienam žmogui ir jo nosiai ir visam kam, tai? Jo, nes čia kaip irgi ne taip seniai vieno pažįstamo iš reiškia Londoną, skaičiau tokią visai gražią, nežinau, esę vadinti, kas tai yra šiai dienai rūšinė kava arba ta gera kava. Tai kiek žmonių, tiek nuomonė ir visi iš jų yra teisūs. Vienam tai bus, nežinau, kažkokia tai paskrūdinimo lygis, kitam tai bus paruošimo būdas, trečiam tai bus, kažkoks ingredientas, kurį jis kažkur panaudos ir tai ir yra faina, nes tada ta kultūra plečiasi ir tų atsakymų jų, aš nemanau, kad daugėja, klausimų tik daugėja, bet tai ir yra faina, nes tai yra aktualu tada. Jeigu mes čia taip staiga sužinotumėm, kas tai yra, tai kas toliau klaustumėm, kur dar galime eiti, tai tegul nebūna tų atsakymų, kas yra gera kava, arba tegul žmogus pats savo pabando atsakyti. Galima padėti jam surasti jo asmeninį atsakymą, bet aš visada jokauju, kad turbūt ir toj tai nebebus tas pats atsakymas, nes jau bus patirtis kažkokia, jau norėsis daugiau. Man labai patinka, kad tu panaudoji žodį padėti, nes šiaip, man atrodo, lietuviam dažnai mėgstamo žodis yra padėti. Mes dabar padarysime nedidelę pertrauką. Su jumis Emanuelis Ryklys ir Agnė Grigaliūnienė ir Umami skonis ir šiandien daugiau nei nuostabu ir daugiau nei logiška mes kalbame apie kavą. Netrukus būsime su jumis ir vėl. Umami skonis. Sveiki sugrįžę į Umami skonis eterį. Šiandien mes kalbame apie, man tai ne tik rytinį dalyką, man jis yra ir popietinis, ir vakarinis, aš esu begalinė kavos mylėtoje, tikiu, kad tokių yra ir prie savo radijo imtuvų. Jeigu jūs matote ir girdite, tai kartu su jumis yra Emanuelis Ryklys ir aš kažkaip tokį buvau pasiruošus labai dramatišką pristatymą, kurį ir pakartosiu. Nes kaip ten, viskas su šiek tiek dramos kartais yra geriau. Tai pirmosios
lietuviškos knygos apie kavą Tebūnie kava autorius, pirmojo lietuviško filtrinės kavos įrankio brolis įkūrėjas ir kavinės Crooked Nose and Coffee Stories įkūrėjas Emanuelis Ryklys. Tebūnie kava. Tebūnie šviesa, tebūnie kava, čia toks biblijinis, toks beveik iškėlimas rankas. Pastebėjimas puikus, taip, jo. Kaip čia dabar yra? Tai puikus posakis, manau. Tai, tai yra, geras posakis, tai, tai, tai iš tikrųjų mėgstamas ir puikus ir kasdienybėj naudojamas tas tebūnie šviesa ir įstrigęs tikrai man, nežinau nuo kada. Tai kažkaip ir jis visiškai natūraliai toptelėjo, kad tebūnie kava, nes man tai yra visą laiką ta tokia keista šizofrenija, ar ne kava, bet duoda šviesių minčių dažniausiai, nors tamsus ganėtinai gėrimas, tai leidau savo paironizuoti, tikiuosi nieko čia neįžeidžiau, o daugiau žmonės nuskaito kaip labai čipsų šviesa prasideda dažniausiai kava, tai kažkaip taip. Viskas gerai. Jo, tai viskas apie tai, taip ir gimė tas pavadinimas, iš ties labai natūraliai, net nebuvo kitų variacijų, leidikla irgi sutiko su tokiu, reiškia, žingsniu ir turim, ką turim. Turim knygą. Taip. Ir turim dar, iš viso, dabar žinau, kad esi sukūręs nemažai produktų kavos, kaip kalbant apie jos kompleksiškumą, jau pradėjom kalbėti ir taip. Alus su kava, ir įvairios kavos, įvairūs skrudinimai, ir knyga, ir taip toliau, ir taip toliau. Kas tas yra brolis, tu man pasaky, kas jį, filtruotos kavos įrankis, taip? Kas tai yra? Atsiprašau. Bro arba brolis, jo lietuviškai, iš tikrųjų pirmas pavadinimas ir buvo gimę kaip lietuviškas žodis, pabandymas rasti lietuvišką kavos skonio interpretacija, kažkaip taip sudėtingai skamba, bet galvoju, gal dar pradėsiu nuo paprasčiau. Kadangi mes turim savo lietai kavos kultūrai tokia dedikuota vieta, kavos barą, kur ruošiam tik rankiniais įrankiais. Ir tarp jų yra aibė irgi kažkokių tai panašių įrankių, kaip, sakykim, bro. Bro irgi nėra, brolis kavos įrankis nėra kažkokia revoliucija, yra evoliucija, bet idėja buvo gal atrasti kažkokį tai savo skonį, savo vietos skonį, taip kaip vėlgi gal kalbėsiu paraleliam, nežinau, muzikantas nori turėti savo skambesį. Brolis, tai kas tai yra? Pažaidimas, pabandymas sukurti kavos įrankį iš vietinių medžiagų. Tai yra, vėlgi, tai yra filtrinis kavinukas, kavos ruošimo įrankis, primenantis, nežinau, piltuvėlį. Vėlgi, kas klauso laidos, manau, nesunkiai gali tiesiog atsidaryti naują Google paskyrą ir pasieškoti, kaip tai atrodo. Ir tai tikrai nėra revoliucija, tačiau idėja buvo būtent kažkaip kitaip interpretuoti švarios, angliškai clean yra sakoma, švarios kavos arba filtruotos kavos versiją. Dažniausiai filtruota kava yra ruošiama popieriniais filtrais, kurie... O jūsų yra lininis, taip? O bro yra naudojamas lininis, daugkartinis filtras ir viena vertus popieriniai filtrai man niekad nekelia kažkokio tai didelės meilės, viskas su tuo man yra gerai, bet kai aš pradėjau gerti filtrinę kavą ir tai irgi, nusakyčiau, 10 metų kokie atgal, aš pradžių labai įsimylėjau plieninius filtrus. Tai yra tokie irgi daugkartiniai filtrai, kurie neduoda to gal švaru raus podelio, tai yra arbatiškai vizualiai atrodančios kavos, bet duoda tokią labai subtilios tekstūros ir natūralią kavą. Kas lyg šiol man yra skaniausia, iš tikrųjų natūralus skonis. Ir šiaip, kas yra pasikartojama, tai toks jūsmas ir tvariau, ir švariau gamtai, ir netiek išmetam, ir taip. Tai vat mūsų kavos bare nieko ir nebūdavo popierinių filtrų, ir aš pats jau labai mažai naudodavau, nes man tiesiog jose pritrūkdavo kavos, ir tai yra ne dėl to, kad tai yra blogiau, tai yra kitaip, bet popierinis filtras veikia kaip spaustukas. Jis atima tikrai daug dalykų iš kavos, tame tarpe daug aliejų, pavyzdžiui, atima ir tas skonis tampa daug toks gal aromatingesnis skonis, kvapas, subtilesnis, arbatiškesnis, tačiau ko man asmeniškai ten trūksta kūno,
kavos, galbūt to tokio minkštumo, sodrumo. Ir va čia ir buvo toks tarsi, nežinau, tarpas tarp tų plieninių filtrų, kurie duoda tą natūralų su tekstūra, tą, nežinau, tokį nepermatomą kavos padelį ir popierinis. Tai aš pabandžiau kažkur įsisprausti per vidurį ir pradėjau žaisti su linu. Ir kuo ėjau gilyn, aš užtrukau apie 1,5 metų, testavau įvairias lino medžiagas ir žiūrėjau, kas gaunasi, ir finale džiaugiuosi, kad pavyko rasti tą tokią, reiškia, ir skaidrę kavą, ir daugiau kūno turinčią kavą, kas man yra daug asmeniškai artimiau. Be jokios pretenzijos, kad tai bus šis sprendimas, yra visiška revoliucija ir čia geriausia, ką galima padaryti su kava. Nebuvo tos minties, bet galvojau, jeigu tai atsiranda, tai mes kavos bare turim kažkokį savo unikalų signature kavos, nežinau, keista žodis signature, net nežinau, kaip išversti. Parašą, savo specifinį ženklą, gal nežinau. Jo, apie ką kalbėjau, kad ar ne, rašytojas nori savo rašymo stiliaus, muzikantas nori savo kažkokiam garso ir kitų dalykų, tai buvo labai natūralus. Prieikim prie gastronomijos, kiekvienas šefas turi netgi savo kažkokį braižą rašymo ar kažkokį tai specialų patiekalą, kuriuo, nežinau, jis gali džiuginti tik tai savo vietoje. Būtų gražu, jūs galite turėti savo kavos skambesį. Gerai, jo, priimu. Priimu, tikrai gražu. Tokia maždaug idėja ir buvo, ir tikrai tam nebuvo jokios pretenzijos, bet finale kažkaip kuo daugiau testavom, kuo daugiau pristatinėjom, rodėm, tuo pajutom, kad yra žmonių, kurie tai priima kaip dar vieną kažkokį unikalų kavos paruošimo būdą, ir jiem primtinos ir šitos vizijos, kad reiškia daugkartinis filtras, lėtas paruošimas iš medžio, kas irgi korpusas iš medžio, skonio neduoda, bet yra tada galimybė buvo atsisakyti rankenėlių, medis išyla, neįkaista. Apie medį dar galėtų būti kita laida. Aš žiūriu, kad ir apie aliejų galėtų būti kita laida, kurią praranda kava, bet žinau, dabar tu kalbė apie tai, kad čia tarsi švaresnis tas dalykas, ar ne, bet mūsų visa gastronomija, kiek bekalbinčiau lietuvių mažų restoranų, kažkokių šefų ir įkūrėjų, visi kalba, kad vis tas produktas turi būti artesnis, kuris keliauja iki restorano virtuvės nuo kažkur. Nu, pas jūs kava keliauja iš labai toli. Jo, natūraliai. O iš kur? Iš viso pasaulio? Vienareikšmiškai. Dirbame šiai dienai su 5 importuotojais, tai yra visi ganėtinai išsimėtę, bet kita vertus visi Europoje yra patys importuotojai, tai yra kaip mes dirbame, irgi pabandysiu paprastą grandinę pasakyti. Tarp mūsų ir ūkių, arba ūkininkų, arba kooperatyvų yra vienas tarpininkas, paprastai įmonė, kuri ir vadinasi kavos importuotojai, kurie reiškia, turi kažkokį tai spektrą kavos, pupelių, tai gali būti specializacija labai siaura, pavyzdžiui, mes dirbam su Londono kompanija, kuri dirba tik su Jemeno ūkininkais, tai yra man praėjusiu metu galbūt pats maloniausias kontaktas atsiradęs, nes tai yra visom prasmėm pati įdomiausia kava ir kultūriškai stipriausia kava, mano galva, irgi, nes Jemenas yra viena pirmųjų šalių, kurie pradėjo apskritai auginti komerciškai kavą ir tiekti visam pasaulyje, nors dabar labai jos mažai yra, iki kažkokių tai didesnių importuotojų, kurie turi ten, nežinau, ir kokį 10, nu, net ne 10, kokį 20 pasaulio šalių, iš kurių gali tiekti kavą. Tai vizija yra ir toks noras yra dirbti su specializuotais importuotojais, tai yra, kad... Tai yra kuo siauresniais? Jo, ir per praėjusius metus, 2019, mes dar pradėjom dirbti su importuotojais, kurie dirba tik tai su Kinija, Mianmaru ir Filipinais, tai yra toks siauras regionas, bet prioritetas yra Kinija, tai yra irgi kava, kurią aš porą metų medžiojau, nes tai yra dar viena destinacija, kur yra super, super, super šviežia, super... Įdomi ir skirtinga turbūt, nes be galo didelė šalis, tai... Taip, bet kava yra susifokusausta. Ir tada Salvadoro mes irgi turim dabar, reiškia, trečios, ar dabar gal meluoja, gal net kokios penktos kartos ūkininkus, kurie kartu ir parduoda savo kavą, tai o porą importuotojų turim tokių šiek tiek platesnių, bet tas šiek tiek platesnių vis tiek tos kompanijos sudaro ten vienu atveju, man atrodo, 3 žmonės, kitu atveju, nu nežinau, gal 10-15 žmonių. Tai yra nedidelės importo kompanijos, kurios jau bendrauja su ūkiais, kurios išgirsta ir mus, jeigu mes sakom, klausykit, nusipirkome tą maišą, nežinau, Kenijos kavos ir
pastebim, kad yra gana daug defektų, kuriuos tu vėl gali atskirti, jeigu pradedi dirbti su tuo dalyku. Ar galima, nu, kava mum patinka, kaip, nežinau, jos profilis, jos skonis, natos patinka, bet ar galima kažkaip pradėti tvarkyti ir tuos defektus, kurie pastebim pasikartoja. Čia aš improvizuoju, bet yra buvę panašių pokalbių ir tada sako, a, šitas ūkis dar nepasiruošęs, nes neturi tam sąlygų ir tada dėl to, nežinau, tas ir tas, bet palaukit kelerius metus, mes padedam tiem ūkininkam irgi, nežinau, ir motivuojam ir padedam įsigyti tam tikros įrangos, kuri patobulina pačią žaliavą. Tai... Labai baisiai ilgas procesas, palaukit kelerius metus. Jo, nes kavos derlius, nu, normalu yra, kad kasmetinis yra, kai kur yra šalių, kur tu gali non-stopu pirkti, bet jeigu tu nori tokio aiškaus pokyčio, tai normalu yra, kad kokie metai bent jau prasisuktų ir tą pastebėjau su mūsų irgi Tailando pupelėmis, kurias mes jau dabar gal 4 metai perkame, tai sakyčiau, metų iš metų jos tobulėjo, jos iš tikrųjų subtilėja, mažiau defektų atsiranda, daugiau skonio atsiranda ir labiau džiugina, kai prisimeni, kaip tai buvo pačioje pradžioje, tai buvo tiesiog įdomi kava. Ir po to galvoji, ką padaryti, kad ji būtų ne tik įdomi, bet ir dar išgrįninti ją, nu, vat, kažkokiu matau jau defektų yra, kodėl jie yra, nes tik pradeda dirbti ūkininkai su ta aukštesnės klasės kokybės kava, tai natūralu, jie gal daro mažiau žingsnių savo ūkiuose ar panašiai. Kaip būtų gaila laidos pabaigai, keletas klausimų. Jo. Vienas tai yra, kalbam šiek tiek apie grandinę ir apie tai, kaip dirbate su pasauliu ir apie tai, kaip ūkininkai tobulėjo, o mūsų skonis tavo akimis. Mes esam atviri naujiem dalykam. Tikra tiesa ir galiu labai labai drąsiai apie tai kalbėti, nes irgi 7 metus vedu degustacijas, kažkada bandžiau paskaičiuoti, kiek žmonių praėjo, tai jau kalbėčiau apie bent kokius 5000 žmonių turbūt, ir per tą laiką juntu tik didesnį smalsumą ir vis didesnį atvirumą, ir šiaip niekad nebuvo nei vienoje degustacijoje, kad tarkim, prastai degustuojamas 5 kavos yra tokia mikro dar degustacija, ir nebuvo nei vienos grupės, kad visi žmonės, tarkim, pasirinktų kažkokią tai kavą, kur yra saugiausia. Visą laiką mes norime improvizuoti. Nuomonės išsiskirdavo ir netgi ta kava, kuri yra mūsų kontekste labiausiai suvokiama kaip kava, nu, tarkim, Brazilija ar Kolumbija, kartais užsimirždavo degustacijos pabaigoje, nes atsirasdavo kažkokių tai netikėtų kavų, apie kurias žmonės dažnai sako, ne, aš tik nenoriu kažkokių tai keistų kavų, aš jų nemėgstu. Bet jeigu jie natūraliai tai paragauja, be jokio kažkokio irgi forsavimo, jie patys nustemba, kaip tai yra skanu. Kavoje rasti ne tik to tipinio kavos skonio. Tai patvirumas yra atsiradęs ir paskutiniai 2 metai rodo tik, kad žmonės vis daugiau tuo domisi, kaip ir mane labai džiugina, nes daugeliu atveju mums kartais trūksta to gero angliško žodžio diversity, to be diverse, tai... Galbūt irgi kartais prigaunu save, kad gyvenu tokiam burbule, nes kai tu tik tuo gyveni ir tarsi skelbi degustacijas, jos ateina tik tie, kurie smalsauja, ar nesužinoti, tai tu tarsi gal nematai... Motivuoti labai žmonės, kurie nori paragauti. Jo, bet tu ir turbūt kitaip negalėtum, nes dažniausiai matai, kad tie motivuoti žmonės, jeigu jiem tikrai viskas gerai ir jie ten taip pajuto, patyrė, jie pasako dar keliem žmonėm ir tada ateina, sako, o čia mūsų draugai buvo degustacija. Tas ratas vis plečiasi. Jo, jis plečiasi ir aš nežinau, ar tai yra tik Vilnius, noriu tikėti, kad ne, nes degustacijų ir kitose miestuose sudarės ir gimtuosiuose Šiauliuose ir tikrai ne ką mažiau smalsų žmonės ateidavo, tiesiog kartais mažesnė miestelėje gal trūksta ten būtent diversity iš netgi kavos. Kultūros visom prasmėm ten trūksta ir dėl to turbūt ir yra. Gerai, paskutinis klausimas, ko tau niekada niekas neuždavė apie tavo veiklą arba apie kavą, kokio klausimo, į kurį tu norėtum atsakyti? Tai vat neuždavė ir nežinau. Gerai, bet kurį norėčiau atsakyti. Arba ką norėtum pasakyti apie kavą? Ne, aš norėčiau paklausti, o kas pačia yra gera kava? O vieš pati, aš bijojau net to žodžio. Man vis čia visi mano bičiuliai, kurie mėgsta kavą, vis man bando pasakyti, kad rūgšti kava yra tas jau tas the new black, kaip sako, naujoji juodoji mada, gal tau nebėra naujoji, bet aš niekaip jos neprisijaukinu ir man vis dėlto patinka tokia švelnesnė kava su šiek tiek salstelėjusiu arba karamelės skoniu. Tai...
Nenustebinau turbūt tavęs, bet yra kaip yra. Jo, ir linkėčiau neklausytų žmonių, kurie bando kažką įrodyti, nes didžiausias ekspertas kambaryje, jeigu kalba sukasi apie kavą ar apie kažką kitą, visą laiką yra pačios nosis ir burna ir niekas neturi teisės aiškinti kažko kitą. Gali parodyti, pasiūlyti, supažindinti. Bet kad čia aiškinti, kad čia rūkšti kava yra venue black? Ne. Ačiū tau, Emanuelė, aš dabar visiems taip jiem ir atsakysiu. Aš tikiuosi, kad jūs mus girdite, su jumis Emanuelis Ryklys, Agnė Grigaliūnė, nei rumamis skonis. Ir mano laidą visą laiką galite žiūrėti žiniuradijas.lt puslapyje. Ir su jumis buvo tikras kavos meistras, tebūnie kava ir tebūnie gardi kava ir visokia kava jūsų namuose. Nu jo, ar tebūnie umamis. Ačiū labai, iki. Gero šeštadienio. Umami skonis.